Nu, visas, ble, šlapias, valandą cyklingo įpisau. Da, nu, nahai. Normaliai viskas, normaliai. Čia galima paminti, iš tikrųjų. Tik subinė biškis skauda nuo tos sėdynės, ble. Atrodo, kad analą kažkas plešia, ble. Normaliai galima mint, matai, visas wet, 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 prakaitas. 4 kartus po 15 minučių, nes ilgiau tai sėdėt ant jo užpisa, iš tikrųjų, ten valandą sėdėt, bet jeigu 4 kartus po 15 minučių, tai visai nieko, visai fun. Tai va. Pisau džiazo, džiaziuko, džiaziuko.